Apsaugokite automobilį nuo rūdžių. Amerikietiška antikorozinė danga. Antikorozinis padengimas sustabdys jau esančias rūdis ir neleis atsirasti naujoms. Antikorozijos centras Alytuje, Likiškėlių gatvė 33. Prieš sezoną jūs sakėte, kad sezonas pavyks, jeigu būsite aukščiau negu praėjusį sezoną. Tai yra 7 vieta jūs tenkino. Taip, tai visada, nu, kai pradedi sezoną, tai visada norisi pabaigti aukščiau negu baigiai praeitą sezoną. Tai čia normalu, tai toks klubo tikslas ir buvo, kad pabaigti aukščiau, bet vienu momentu sakau, net ten praėjus keliem turam, buvo ne tokia mintis, buvo ir rūbiniai kalbama su žaidėjais, kad tikslas baigt ketvirtiem. Bet tas ketvirta vieta, tai kaip sakau, nu, galvojam, kad žaisime Europoje. Bet banga mūsų Europą paėmė ir teko paimti ketvirtą vietą, bet nežaisime Europoje. Ta vieta kaip ir dabar žiūrint į sekantį sezoną, kaip ir baisoka darosi, nes įpareigoja jau. Negalėsi pasakyti prie sezoną, kad 8 tenkina. Jau mūsų bendruomenė, manau, jau tenkins 4 ir aukščiau. Tai vieta tikrai gera ir šaunuoliai. Žinoma, norėjome pagerinti praėjusio sezono rezultatus. Reikia judėti į priekį, vystytis. Manau, šiemet komanda buvo stipresnė nei praėjusiame sezone, todėl ir lūkesčiai buvo didesni. Suprantama, skirtingose sezono atkarpose komandos rezultatai skiriasi. Gerai startavome, turnyrinėje lentelėje buvome aukštai, vasarą turėjome nuopolį, o pabaiga buvo šiek tiek įtempta. Daug komandų pretendavo į ketvirtąją vietą, daug komandų galėjo likti paskutinėmis. Džiaugiuosi, kad parodėme charakterį ir reikiamo momentu pasiekėme teigiamą rezultatą. Į nužnai momentą dabėlis rezultatą palažyti silinų vienas. Kas sunkiausia buvo šį sezoną? Tai sunkumai gal tie patys kiekvienais metais. Čia finansai, klubos, žaidėjų, selekcija, nu, sunkumai tie patys. Būtų nuomos, transporto ieškojimas, maitinimas, taip, nu, ta pati rutina, čia niekas labai baisiai nesikeičia, tik tai aišku, kaip pasiseka paimt kokybiškesnį žaidėją pigiau, tai tada ir geriau būna, o šiaip visumai, tai viskas tas pats. Na, kiek įtakos tai finansams turėjo, jog dalis rungtynių buvo be žiūrovų? Turėjo, aišku, įtakos, visada turi įtakos, kaip aš sakau, kad ir 1000 ar 2 ar 5 ar 10 tūkstančių tokiam klubui kaip mūsų, kaip Dainava, mažam klubui, tai visi finansai yra labai svarbus. Čia, sakau, čia pradedant ne tai, kad čia ir 10 eurų yra svarbu, o jau kaip mes pradedam kalbėti apie 1000 ar 10 000, tai labai svarbu, nes kaip ir žinom, ir baudos dabar buvo. Na ir po tų garsių rungtynių, kai buvo daug diskvalifikacijų ir pašalinti ir žiūrovai, kokios tai emocijos vyko ir gal pokalbiai tarp klubo ir fanų? Tai klube tai tikrai vyko pokalbiai, o tarp fanų nelabai ir vyko, nes šiandien ne fanai kalti, čia nu, vienas žiūrovas, čia galima skaityti kažką, tai padarė to, ką dėl ko buvo nutrauktos rungtynės, o su žaidėjais, kad emocijos lyjosi per kraštus ir gavo kortelių nereikalingų, tai tikrai kalbama ir visada kalbama, nes klubui, nu, negerai, klubui nuostolinga, kada žaidėjas sėdi ant suoliuko ar sėdi tribūnoje, kada jisai negali žaisti. Tai visada kalbama čia ir psichologai buvo žiūrimi, kad, nu, kad visiems nusiramint. Jau vidėl kakūtą nemnožką nespravedlyvas. Ta, kad pamačiau teisėjų nepagarbą mums ir po tiek raudonų kortelių pirmajame kelinyje nesusilaikiau. Tuo metu man pasirodė, kad kaip vyriausias treneris turiu apginti savo komandą. Štai taip ir gavosi. Po to buvo labai sunku. Galėjome nusivilti, pykti ant viso pasaulio, bet radome teisingus žodžius. Po šių rungtynių susivienijome, o kai kolektyvio susivienyje, atsiranda ir rezultatas. Kada jie splačiai kolektyvi, tada ir rezultat būtų. Jeigu kalbėtume apie sudėtį, ką norėtumėt pasilikti, kokie žaidėjai iš pagrindinių, jeigu kalbėtume, turi sutartis ir kur reikėtų jūsų manimų pastiprinimo? Manau, kad liks kažkur 6-8 žaidėjai.
gal daugiau, truputį aišku, lytiškai. Kalbamės, bendraujam pastoviai su žaidėjais, o vakar Hegelmanas skambino vieną mūsų žaidėją, stipriai verbuoja, aišku, jie turi kozirį Europos taurės. Pažiūrėsim, kaip bus. O kaip dėl trenerio, ar yra klubo siekis išlaikyt? Nu, aš manau, tai ta ketvirta vieta ir pasako apie trenerių darbą. Tai jei mums tas darbas tinka, o manau, kad tinka, tai aišku, norim juos išlaikyti. Turim žodinį susitarimus, o kaip toliau bus, vėl bus aišku. Da, predlagaliu. Taip, kontraktas siūlė ir čia klausimų nėra, bendraujame viskas normaliai. O iš kitų klubų sulaukite pasiūlymų. Futbolo bendruomenės ratas labai siauras, nuolat vieni su kitais bendraujame. Daug metų dirbau Ukrainoje, turiu daug draugų, kontaktų. Yra ten klubų, su kuriais man būtų įdomu dirbti. Yra klubas, kuriame iki Dainavos dirbau 10 metų. Kartais pagalvoju, gal reikėtų grįžti, o kitą kartą, kad tęsti darbą čia. Dabar 100% užtikrintas nesu. Čas na 100% nemagu ničio skazati. Planai, nu, kaip ir sakom dabar, patys užsikeliam kartelę, planai yra dar didesni, bet, nu, čia kartais, kaip irgi, kaip sako, mes planuojam kažkas viršų juokiasi, tai čia būna, bet planai visada yra, nu, kuo geresni, kuo didesni. Aišku, būtų euforija kažkada laimėti medalius, neaišku, kurios spalvos, bilė kurios, bet, nu, vis tiek yra siekiamybė. Ko reikia, kad Dainava būtų aukščiau negu ketvirtoje vietoje? Didesnio bendruomenės prisidėjimo, didesnio gal miesto prisidėjimo, mūsų pačių dar didesnio gal darbo indėlio, visko. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.